Nebyliojo kino laikais niekas negalvojo, kad vieną dieną filme labai svarbų vaidmenį atliks garso režisierius. Tai žmogus, kuris sustiprina žiūrovo pojūčius. Nuo to, ką išgirsta ausys, gali priklausyti ir nuotaika, kurią įsinešama iš kino teatro salės. Žiūrovai, kai eina filmų žiūrėti, jie neskaido to filmo kažkokioms tai dalimis, bet visi žinom, kad ten žmonių dirba daug. Ir garso režisieriaus iš tikrųjų tas darbas, jis yra nematomas. Tai žmonės gali dažnai ir nepastebėti dar kažką, bet jis yra be galo svarbus. Garso režisierius yra nematomas pasakotojas, kuris tylą paverčia emociją, o garsą nematomų veikėjų kiekvienoje scenoje. Garso režisieriaus Juliaus Grigelionio pavardė neišvengiamai atsiduria sidabrinės gervės nominantų sąraše. Pastarųjų metų nacionaliniuose kino apdovanojimuose Juliaus vardą girdime arba tarp nominuotojų, arba tarp nugalėtojų. Viena laimėta sidabrinė gervė ir dabar jau 4. nominacija. Šį kartą už vaidybinio filmo Sesės garsus. Karo garsai taip stipriai paveikia, jog žiūrint dokumentinį filmą Zero Zone, nekartą norisi ir užsimerkti, ir nieko negirdėti. Tarsi bandytum pabėgti nuo to, nuo ko jau 3 metus negali išsivaduoti puolami Ukrainos žmonės. Garso režisierius Justinas Štaras svariai prisidėjo, kad filmas dar kartą primintų, jog neturime galvoti, kad pavargome nuo karo, kurį už visą Europą kenčia Ukraina. Tai pirmoji sidabrinės gervės nominacija Justinui Štarui. Apie Ukrainos išlietą kraują ir nepanaikinamą skausmą kalba ir dokumentinis filmas Šventiesiems stebint. Lina Semaškaitė Blėdienė atsakingai parinko vietas, kai reikia pabrėžti garsą. Tuomet žiūrovas pajunta, ką išgyvena karo draskomos šalies žmonės, ką jie nuolat girdi ir kokie garsai visam laikui įsirėžė į jų atmintį. Pietinė kronikas nedokumentinis filmas, tačiau jame gausu tiek daug 90-ųjų autentikos, jo kartais atrodo, kad ir vaizdai ir garsai nuneša į realią praeitį. Prie filmo dirbęs garso režisierius Saulius Urbanavičius pabrėžė tam laikmečiui būdingas detalės. Pavyzdžiui, kai ne telefono skambučiu, bet į stiklą mėtomų akmenukų garsais draugai kviečiami išeiti laukan. Sauliaus Urbanavičiaus talentą atspindi jau 3 turimos sidabrinės gervės statulėlės ir dabar užsitarnauta 2 nominacija. Į dabar kamuolį atnešk. Penktasis nominantas leidosi į nuotykių pilną kelionę, kurios nuotaiką padėjo perteikti automobilio variklio garsai, gatvės triukšmas ar net batelių kaukšėjimas. Garso režisierius Martynas Tamulis pasistengė, kad filmo Remigrantai 2 scenarijus įgautų dar daugiau gyvumo. Lietuvos muzikos ir teatro akademijos absolventas yra dirbęs ne tik su lietuvių, bet ir su užsienio kino filmais. O, gyvačių kalbą moka. Visos pavardės jau yra žinomos mūsų kino gerbėjams ir šitas penketukas, jis nekelia abejonių.